biology subject, physics subject, tennis, okay. Neutral at all. It's not possible at all. Renginys gana reprezentatyvus, nors skaičiumi galbūt taip netrodo, tačiau turime svečių iš Brazilijos, iš Taivano nacionalinio universiteto, atvyksta komanda iš Slovenijos, Slovakijos, Lenkijos, Latvijos, be abejo, Rusijos. Nu, laukiame svečių iš Irano, kol kas neinformavo, bet turėtų atvykti. Renginio tikslas yra gana paprastas, suburti draugė ir kartu įvairių šalių ir pirmiausia Baltijos regiono šalių mokslininkus, dirbančius gamtamokslinio ir technologinio ugdymo srityje. Šiaulių universitetas iš tiesų yra labai atviras tarptautiniam bendravimui, bendradarbiavimui ir labai smagu, kad turime galimybę pakviesti ekspertus iš įvairių šalių, kurie tikrai pristato savo įžvalgas, savo matymus, kaip būtų galima ieškoti sąlyčio taškų tarp mokslo ir technologijų edukacijos. Finally, speech is about mobile learning. We can use the mobile phone and to help students to learn science. So I think it's a new trend for technology integration with science education. Mobile learning has its advantage, but for sure, it has its disadvantages. For school alone, I think it's good for outdoor science education. But in the classroom, if you use the mobile phone, there'll be a disaster. So it depends how you use. It should be appropriate design instructionally. I would like to integrate with people who deal with didactics in sciences in all subjects. I would like to exchange the ideas, scientific ideas, and I would like to start making new projects, new researchers I would like to meet. So I hope the results of that conference will be very nice and very fruitful. I will present one of our common work with Professor Władysław Błasiak, our dean of our faculty from Pedagogical University, and with Dr. Roman Rosiek. And the paper is on using eye tracking in didactics of science. Tai visų pirma yra Baltijos šalių regioną atstovaujantis renginys, į kurį yra įtraukiama įvairių valstybių ir kontinentų gamtos mokslų tyrinėtojai. Ir tai yra prestižinis renginys, nes tai yra simpoziumas. Ne kiekvienas tokio lygio renginys turi tokį statusą. Tai labai svarbus renginys, nes mes garsinam šalių universiteto vardą ir būtent tą mokslinę tematinę kryptį. Mes išgirstame, ką kiti mokslininkai panašiose tematikose yra nuveikę, kokie jų rezultatai, ir patys savo pristatom, nes noriu paminėti vieną dalyką. Čia dalyvių yra apie 40, visi beveik iš jų yra iš užsienio. Mūsų šalį atstovauja tik mūsų universitetas. Nice storytelling about something from books.